Sveiki, čia LKL laida Krepšinės su Rimvydu Valatka. Laida, kurią pristato Sunto 7 sportui ir gyvenimui, mano pašnekovas. Kalbame su Linu Kleiza, buvusiu NBA ir Lietuvos rinktinės krepšininku. Jo bendražygiai rinktinėje dar žaidžia, jis jau nebežaidžia. Ir pirmasis klausimas, Linai, bandžiau prisiminti paskutinės jūsų rungtynės ir galvoju, o kada Linas Kleiza įmetė paskutinius 2 ar 3 taškus? Už Lietuvos rinktinę? Apskritai gyvenime. Apskritai. Tai Italiją įmečiau ten paskutinėje tai serijoje, bet jau tada turėjau labai didelių problemų su keliu ir siunčiau čia jie visą konsultovausi su daug daktarų ir tokios nebuvo tokios, bet dar nežinau, nesitikėjau, kad visiškai baigsiu karjerą, bet taip susiklostė, kad po to laiko jau nebegrįžau į aikštį. Ir kai jau supratot, kad su krepšiniu viskas yra baigta, nu, tarkim, vieną rytą atsikeli ir žinai, kad tai, kas sudarė turbūt nuo vaikystės gyvenimo pagrindą, to pagrindo nebėra, kokia mintis, nežinau, depresija, ar žinau, ką darysiu, planų yra, nėra? Aišku, tai yra didelis šokas ir tu pradžioj gal jo nesupranti, kai vis tiek po sezono eini atostogas, kaip krepšininkui užsiemus tuo nuo 6 metų, sakykime, ir mylint tą dalyką darant, ir ko žmonės, kurie nėra žaidę profesionaliai, ir tą nesupranta, kad tenai nėra viskas tik tai, kad rutina ar ką, yra labai daug adrenalino, tu ruošiesi, treniruojasi, laimi kažką, tu pripranti prie to, kad tu čia nėra paprastas dalykas nulipti nuo to. Kaip aš sakau, gyvenime jau nieko tokio nedarysi, kaip žaisdavai prieš 20 tūkstančių žmonių, prieš visą Lietuvą, prieš viską, tai būdavo tiek adrenalino, tiek to pasitenkinimo, tu čia tampi narkomanu, galima sakyti, ir dėl to ir daug sportininkų turi po to problemų, nes čia tokia labai sunku turėti teisingą ir gyvenime, ir sportą, nes sportą tai padaro sėkmingų vieni dalykai, kurie nebūtinai persiduoda teisingai paprastą normalų gyvenimą, kurį turi išlaikyti po to, tai sakau, čia turėti reabilitaciją realiai ir nulipti nuo viso to krepšinio, kurį darėjai ir mylėjai ir užsiemė, yra tikrai, tikrai sudėtingas dalykas, bet man kas padėjo, tai šeima, aišku, mano vaikas yra ir gimė iš kart savaitę po mano paskutinių varžybų, tai aš dabar jį žiūriu ir žinau, kada baigiau žaisti, kiekvieną gimtadienį. Pagal tai, koks jau ūgis. Pagal kiekvieną metų, kiekvieną gimtadienį, tai savaitę aš prieš baigiau, tai mes, tai tas tas buvo tikrai palengvino. Būčiau buvęs vienas, tai nežinau, sunkiau būtų. Bet vis tiek, adrenalinas iš tiesų turbūt, ne tik krepšininkams, ne tik sportininkams, kiekvienam žmogui, kiekvienoje profesijoje yra savas adrenalinas. Ar ne, aš kartais pagalvoju apie tokį dalyką, kas būtų, jeigu aš laimėčiau milijoną dolerių loterijoje. Tai pirma mintis, o kaip labai gerai, čia nebereikėtų dirbti. Paskui kita mintis, o ką aš veikčiau su tais pinigais, adrenalino to nebėra laidos, nebėra teksto. Tai kaip įmanoma po to gyventi? Ar teko ieškoti adrenalino kitose vietose, ar kažkaip tai sugebėjo taip kreivę padaryti žemyn, kad kūnui nebereiktų? Ne, pasidarė, aišku, ir sapnuoja apie tą krepšinį, ir daug minčių visokių, kas, kaip ir kur, ir kodėl, bet pas mane aš stengiuosi žiūrėti viską labai pozityviai visada, tai pasibaigė, prasidėjo kitas naujas gyvenimo etapas, tas buvo labai įspūdingas ir geras, ir smagus, ir tikrai daug man davė krepšinis, ir stengiuosi aš jums duoti atgal, ir aš suprantu apie laimėt loteriją, bet kai tu pastaja tas, tu žaidi kas antrą naktį, kas trečią naktį, kas ketvirtą naktį, ta prasme, tas, sakau, yra tavo kūnas, tavo emocijos, tavo viskas,
pripranta prie to, ar pasisekė, ar nepasisekė, ir eiti per tą ilgą sezoną ir ant pačio galo į tu laimi ar surinkti ne kažką, tai yra neapsakomas jausmas. Tokio, kur ta, vis tiek mes tos milijonus ar taip uždirbam, tai nėra, kad tu uždirbi milijoną ar nėra, kad du, tai net ne pinigų jausmas. Tai kai laimi ir tu jautiesi ir įvertintas ir tas, tai yra labai pavojingas dalykas prie to nepriprasti. Ir kai kuriem žaidėjim, ypatingai, aišku, ten super žvaigždėjim, yra labai sunku pereiti per tą, biškį tapti link to normalesnio gyvenimo, nes nu, prie to pripranti. 30 metų baigėsi karjera, ar ne, gyvenime esate jaunas vyras, pačiam jeigu žydėjime, profesinėje veikloje, nu, atsiprašau už žodį, kaip ir pensininkas, ar ne, bet pensininkas neturi pinigų, jam viena depresija, ar ne, jūs pinigų turit. Ir kas jums apskritai pinigai yra? Prieš kokius 90 metų rašytojas Erichas Marija Remarka parašė tokį romaną Trys draugai ir ten jis pinigus apibrėžė taip, kad tikras idealistas siekia pinigų, nes pinigai tai iš aukso nukalta laisvė. Kas jums yra pinigai? Aš tą patį norėjau sakyti. Pinigai man yra laisvė. Ir, ta prasme, pinigai, jei aš turiu daug draugų, kurie yra labai turtingi, sakykime, ir yra labai nelaimingi savo gyvenime. Ir tai pinigai neatneša laimės. Pinigai ar prideda laimės, jei tu moki jais naudotis ir esi visapusiškas žmogus, taip, tai aišku, bet reikia suprasti, kai kurie žmonės, kurie uždirba labai daug pinigų, jie pas juos yra vieni psichologiniai bruožai. Jie yra sėkmingi ten, jie yra ten, bet jie yra nesėkmingi visiškai savo asmeniniam gyvenime. Tas pats yra su sportu. Kai kurie žmonės yra, kaip aš klausau to dabar, Mike Tysonas, kaip kalbėjo, sako, aš buvau žiauriai geras boksininkas, bet gyvenime, sako, kaip žmogus, aš nu, nieko nežinau, nieko supratau ir aš tam pačiam gyvenimui, tam žaidime buvau labai blogai žaidžiau ir tą nemokėjau. Tai pinigai duoda laisvę, man yra ne tas, kad tu žiūri, ką nusipirkti ar ten kažką matuojasi. Pinigai, aišku, yra gerai, mes visi norime turėti, norime turėti ir geresnius dalykus, bet pagrindinis, kad tau niekas su kočėlu per galvą nedaužo ir nereikia atsiskaitinėti ir tu gali ir šeimą savo išlaikyti ir užmigti normaliai naktį, tai manau, čia yra pagrindinis dalykas, o nebūtinai surištas su kažkokiu materialiniu dalyku, kad ta, kur dabar visiems stumiame, kad kuo daugiau reikia turėti. Man jau tas senai nebeįdomu. Bet yra kitas dalykas. Pinigai, pavyzdžiui, nu, 30 metų, sako, krepšininkas užsidirbo visam gyvenimui. Bet pinigai yra kartais kaip vanduo, ar ne? Kai tu pagalvoji, jog tau jų turėtų užtekti ir kai bus 80 ar 90, vadinasi, pagrindinis dalykas tampa, o kaip juos išsaugoti, ar ne? Juk jeigu padėsi į banką, tai realiai pinigai spausdinami dabar visam pasaulyje ir kiekvienais metais neteksi tam tikros savo prakaitų, krauju, traumomis uždirbtos dalies. Tai ar neateina tas kitas bjaurusis adrenalinas? Kaip man išsaugot pinigus? Ne, žinokit, man tas jau yra senai labai atėjęs. Aš neturėjau iliuzijų, aš kai pradėjau žaisti krepšinį, aš supratau, kad aš jo ilgai nežaisiu. Ir nežinau, gal čia buvo ir kažkoks toks kaip jausmas, nebūtinai nujaučia traumas ir kad dar anksti baigsiu jį, bet aš visada galvoju, aš buvau vieną kartą turtingas vaikas, kaip sakau, kai mano tėvai pradžioje turėjo pinigų, po to neturėjo ir aš žinau, ką reiškia, yra jų neturėti, tai pas mane nebuvo tokių iliuzijų, kad tie pinigai visada tęsis ar taip, bet aišku, jis reikia investuoti ir bet kai turi kapitalą, žymiai lengviau užsidirbti pinigų ir kad jie tau generuotų pinigus, ne jų tu neturi. Tai čia yra, nėra labai komplikuota, ant kiek tai skamba, bet aišku, tu kai vyras sėdi, pasiskaičiuoji, paprasčiausiai suves savo galus, išleisk mažiau, neuždirbi ir generuoja dabar ir viskas bus ok, tik aišku, reikia pasižaboti savo visus noras ir lūkesčius, nes kai kartais jau pas kai kurios gali būti nesibaigintis. Tai. O
O iš kur tai ateina? Ar, pavyzdžiui, tai yra duotybė, sakysim, ateina iš šeimos? Ar žmogus gali išmokti tokių dalykų? Nes, tarkim, NBA, kai žiūrim, tą patį Tysoną paminėjot, nu, jie vos ne milijardieriai, kai kurie yra, staiga skaitai, tokia ir tokia NBA žvaigždė, mirė skurde, neturėdamas pinigų ir taip toliau. Tai ar čia Dievas jau davė, ar šeima davė, ar žmogus, turėdamas proto, gali pats susidėlioti prioritetus? Aš manau, daug veiksnių yra, aš pažįstu ir esu žaidęs NBA žaidėjas, kurie uždirbo labai daug pinigų ir atrodo, kur tie pinigai dingo, bet atsiranda spaudimas didelis iš aplinkinio, tu turi privačius lėktuvus skraidyti, tu turi ten namus turėti, belikiek mašinų atsiranda, bet kitas blogiausias dalykas, kas atsiranda, tai žmonės, kurie įvėlė tavęs į investicijas visas, į statybas, į darančią. Tai va, yra toks dalykas, kad aplink žvaigždės visada sukasi tokių, kaip žuvis locmanai, kurie nori patarti, nori paimti. Ne, tai aišku, tai mato kaip lengvus pinigus, tai niekas nežiūri į mus kaip į mokslininkus atsisėdusius arba finansų makleris. Mes žaidžiam krepšinį, mes uždirbam velniškai daug pinigų, palyginimus, darydami tai, ką darome, tai kai kartais net sunkiai suvokimo protų, bet tokia rinka, toks marketas yra. Tai, o ten yra labai paprasta, yra žmonės pasiruošę patart, pasiruošę padėti, kai kurie net nenori žinot, kurie finansai, kas su jais vyksta, tik pasako, kad uždirba. Tai čia reikia kaip ir kiekvieną dalyką turi pats kontroliuoti, tada pats įgausi. Aš irgi nieko nesupratau 19-20 metų. Po to tas atėjo visas supratimas ir viskas ir pabiški. Tai, bet ką, kaip sakau, Iš reperių daug protingo tikrai nesužinosiu, bet vieną kartą esu girdėjęs ir ką galima pritaikyti ir sportininkam labiausiai. Ir ten, aišku, toks angliškas buvo jis reiškimas, sako, save your money, because the money will save you. Tai tas ir yra, tai kaip geriau turėk pinigų ir tikrai ir tave išsaugos ir turėsi gyvenimą, nei neturėti. Tai man tas vienintelis, kas iš to, tas ir patiko, nes žmonės, mes visiems esame įdomus, kai esame įdomus, kai viskas gerai, o po to kai atsiduria ir sunkesni momentai, ir kai kurie žaidėjai nebeturi tų pinigų, tai ir kai esi pripratęs prie gyvenimo stiliaus, tokio pasidaro sunkiau ir jau tu nesi, kai nešiai taurės Lietuvos rinktiniai tas pats, jau čia neišsirikiavę prie tas daug žmonių padėjo. Ir priešingai, tada visi dalis gerbėjų kaip tik jaučia pareigą paniekinti tą žmogų, nes jis ypatingai žavėjusi, tai paskui jaučiasi lyg ir davęs kažkokią forą. Jo, tai žavėjęs ir iš karto visi kaip iš čia toks, kaip iš čia galėjo, kaip iš čia ta, tai jo, ta prasme, tikrai nėra tai viskas labai paprasta, reikia suprasti, kad daug krepšininkų yra tie iš blogų situacijų ir NBA tų pačių iš blogiausių kaiminyšių, be tėvų, be to, tapę kažkuo labai gerai darančiai savo srityje, uždirbantis daug pinigų, bet tai negarantuoja, kad tu esi protingas ar kaip sakoma, atsakingas kitose gyvenimo pusėse, kurią turi, kai susiduri, kai tau yra 19 metų ir tu uždirbi ten, ką kai kurie uždirba, tai tas, kad nepadaryt klaidų, tai nu, čia neįmanoma. Taip pat norėjau paklausti apie adrenaliną, nes sakysim, na, investicijos, finansinis biznis apskritai yra šiek tiek panašus į krepšinį paskutinėmis minutėmis, kai tarkim, komanda pirmavo 12 taškų, 1, 2, 3, 3 taškai ir staiga lygiosios pratesimas dar kas nors. Kai investuojat pinigus, dabar atrodo laiko lyg ir daugiau yra, bet ar nėra tas pats spaudimas, kaip pavyzdžiui, paskutinė ataka, 8 sekundės reikia įmest būtinai? Ir jeigu neįmesiu, tai pralošim. Tai, o čia jau pralošimas yra ne šiaip rungtynių vienų, o tarkim, nu, nežinau, milijono ten, šimtų tūkstančių. Tai
Nu, žiūrint, ką tu pasirinki ir kokias investicijas pasirinki, ant kiek tu nori eiti va bank ir ant kiek rizikinga ir kokį tu ten matai savo uždarbį, ta prasme, yra didelis uždarbis, tai yra didelė rizika, bet mano yra paprastas patarimas, pasirink geras kompanijas ir tu niekad pinigų neprarasi ant jų. Jei turėsi laiko išlaukti, jei turėsi visko gali būti. Marketai gali kristi 40%, 50%, bet geras kompanijas jis niekur nedings ir per kažkurį laiką tu užsidirbsi tos pinigus ir turėsi tą gražą, bet tu įsivaizduoji, kad tu, o, kaip kurie pas mus irgi yra tas biški toks, kaip ir sindromas, ne, sakykime, ai, mes šį krepšinį gerim, mes viską žinom ir čia lygiai tas pats, tai kaip aš galiu nežinoti, tai aišku, čia tai bus ir tą darom, bet taip nebūna, tas čia yra visai kitas žaidimas, visai kitas pasaulis, tai yra paprasčiausia, keep it simple, paprastai, o jei jau aitant rizikingų tų dalykų, kur gali arba taip būti, tai čia šitas adrenalinas yra tikrai ne man. Linai, kokia yra dabar jūsų dienotvarkė? Ką jūs veikiat per dieną? Pas mane dabar aš keliuosiu anksčiau, nei keldausi žaisdamas. Tai vaikai, darželiai, sportus, po to arba susitikimai, pietus. Tada dar visokių reikalų atsiranda, tada vaikai iš darželio pasiim, tada užsiemam jo visais reikalais ir pasi niekada nemažėja. Tai ta diena dabar jos taip greit bėga, kad jau sunku suprasti, atrodo, tik vasarą baigėsi, jau to ir ruduo baigsis. Tas Linas, kuris maždaug 18 metų išvyko į Ameriką, ir dabartinis Linas Kleiza, jie kom nors skiriasi ar ne? Aš manau, daug kas skiriasi, tai praėjo daug metų, atėjo daug patirties, tu pakeliavęs po pasaulį, pagyvenęs, pamatęs ir tikrai turėjęs progą susipažinti su daug įdomių žmonių, protingų žmonių, pasiekusių žmonių, tai vien tas, koks lavino, aš 18 metų, tai buvau, pas mane pasaulis buvo juoda, balta, viskas taip ar mane. Ir tas, kaip išsintė mane į Ameriką, kaip aš išvažiavau 16 į Ameriką, tai manau, man tas labai padėjo patobulėti kaip žmogų, kaip asmenybė, aišku, tai čia dėl to nėra klausimų, bet aišku, to, ko aš negaliu įsižadėti, ir tų savybių, kurios paprasčiausiai yra manyje, kurios užaugo per tos metus, kurios aš augau vienas Kaune, ir jos daryk, ką nori, bet nuo savęs kai kartais nepabėgsiu. Jūsų tėvai Amerikai išvyko anksčiau už jūs ir gyvenot pas močiutę, žaidėt Amerikoje, paskui žaidėt tokios šalyse kaip Graikija, Turkija, bet pasirinkot gyvent vietą vis dėlto Lietuvą. Dabar daug kas renkasi, nu, ir krepšininkų žiūrint, garsių krepšininkų yra ir Karnišovas, ir Timinskas, kurie gyvena Amerikoje. Kodėl Lietuva? Man atrodo, jų situacija yra biški skirtinga ir jie pasirinko Ameriką, nes antros pusės yra iš Amerikos. Ir pas mane net nebuvo tokių klausimų, aš visada norėjau Lietuvoje gyventi, man Vilnius yra svajonių miestas ir čia gyvenimas tik gerėja ir gerėja, žiūrint, kas ant kiek sparčiai čia net biški baugu darasi, kas tai tokiam, bet idealus gyvenimas yra Lietuvoje ir aš negaliu, neįsivaizduoju gyvenant be savos kalbos, bu kur nori, vis tiek ten. Migrantas yra migrantas, ta prasme, ant pačio galo ir ar tu esi labai sėkmingas, ar tu esi kas, vis tiek savo šalies pasilgsti. Ir pas mus kažkaip net nebuvo klausimų, Lietuva, visada Lietuva ir Vilnius ir dabar, tik aišku, reikia išskristi biškį kur šilčiau žiemą, pabūti porą savaičių ir vėl gali. Ir tas vasaras dabar darėsi nuostabės ir tai, nežinau, dabar su metais vis labiau pradedi vertinti visą Lietuvą, nei prieš tai. Užduosiu tokį vaikišką klausimą. Ar jūs dar svajojate, nes tarkim, na, kaip krepšininkas pasiekėte labai daug. Man atrodo, kad
Niekas kol kas iš lietuvių daugiau neįmėdė per vienas rungtynės negu jūs. 41 taškas prieš Utah Jazz, jeigu neklystu. Tapote ir Europos vicečempionų, ir daugybė kitų pergalių. Apie ką svajoti po to? Ar šiaip tik tai, gyvenu, džiaugiuosi gyvenimu ir panašiai? Čia, sakykime, gal nuo ambicijų dabar priklauso, kas yra užsivedęs treniruoti, laimėti su komandom taip viską ir pereiti tą, bet kaip mes visi kalbam čia ir bet kas, tu bet ką dabar darysi, vis tiek tau to, ką turėjai, ir nebus geriau, nei buvai krepšininkas, kai buvai žaidėjęs, kai viską. Dabar visas, kad jau kaip sakoma, tas buvo gyvenimo viršūnė. Dabar tikrai gyvenimas yra geras ir tu gali tikrai daryti gerus dalykus ir ten, kaip sakykime, treniruoja Šaras aukščiausiam lygiai, visi, kur eina į tuos, bet aš manau, ar tu duotum pasirink bet kam. Ar tu esi treneris, ar tu esi žaidėjas, ta prasme, tai va tas ir yra, kad reikia susitaikyti, kad jau bet ką darysi, tai taip gerai nebus. Bet tų veiklų yra daug, tų veiklų yra daug visokių, bet mano svajonė būt gerų vyrų, būt gerų tėvų, turėt gerą šeimą, užauginti gerai sūnų. O po to jau žiūrėsim, kaip jinai keisis, ką dar norėsiu prie to pridėti dabar, po kol kas išėjus iš Lietuvos krepšinio, sakykime, tai dabar yra tikrai, tikrai geri laikai pas mane. Jau beveik pasakėt, bet jeigu taip sukonkretintumėt, kas jums teikia gyvenimo pilnatvę? Ir ar keitėsi tas jausmas keičiantis veikloms? Aš manau, tas keičiasi su metais. Man gyvenimo pilnatvė teikia, kai man buvo 20 metų, gal dvi geros mašinos ir kad merginos atkreipdavo dėmesį į mane ir draugai ir taip toliau ir pergalė ir ten. Po to viskas perauga į kitą lygį, po to atsiranda šeima, atsiranda vaikas. Tai yra ir man dabar keista, yra apskritai man keista, kaip aš turiu vaiką, kaip augini tokį mažą dalyką, kurį pats prisidėjai prie padarymo ir ta kiekvieną dieną yra tiek skirtinga. Tai man šeima labiausiai teikia tą pilnumą, o ne kažkas kita, tai yra pliusai, priedai, sakykime, prie to, bet vaikas mane stebina. Kiekvieną dieną, kiekvieną minutę viskas keičiasi, tai tas jo augimas dabar, tai aš tikiuosi, aišku, jis susto, jis toj bus tėvai daug mašiną ir nesikišk. Tai dabar, kol jis dar mažas, kol reikalingi, tai tikrai yra įspūdingi. Kiek metų? 5 metų. Tai laikas bėga greitai, aš kaip krepšinio fanatas galiu pasakyti, kad prisimenu, kaip Arvydas Sabonis 16 metų pradėjo žaisti, dabar jau jo sūnus 23 metų ir puikiai žaidžia, tai dar keletas metų. Ir norėtumėt, kad jaunasis Kleiza eitų į krepšinio aikštelę? Norėčiau, aišku. Aš kaip tėvas, tai labai norėčiau. Ne, vien dėl to, kad aš žinau, kaip man gerai buvo ir kaip aš to gyvenimo mėgaus ir kiekvienas vis tiek daugiausiai iš mūsų vyro augdami žaidžiame kažkokį sportą ir svajojame vaikystėje būtų ar futbolininkų, ar krepšininkų, ar taip toliau, bet mano kaip tėvo, tai aš jį palaikysiu bet ką jis nuspręs daryti, tik norėčiau pakreipti į tą pusę bet ką jis nuspręs, kad tai būtų sportas, iš kurio tu galėsi gerai gyventi, gerai uždirbti, nes sportui reikia atiduoti labai daug ir jam pačio galo tu iš jo negauni daug atgal, tai tas gyvenimas sudėtingesnis pasidaro. Tai, kitaip sakant, savo sulaužytus kaulus, nutrauktas sausgyslės, reikia kažką pakeisti. Reikia, nes kad bet kokį profesionalų tap turi įdėti labai daug darbo. Tai yra, aš sportuodavau, kaip mano visi draugai, jie linksmindavosi ar kažką darydavo. Čia nėra tas, kai kurie sportai reikalavo 7-8 valandų į dieną, mes treniruodavomės po 2 kartus į dieną, po 3 valandas, tai tas
tas reikalauja pasiaukojimo, tas reikalauja daug fizinių jėgų, tai jei tu tiek jau dedi į save ir pasirinki tą vieną kryptį gyvenime, tai geriau, kad tas sportas būtų, kuris gali generuoti tau atgal tą gerą algą ir gerą gyvenimą. Paskutinis klausimas, ką jūs patartumėt tom krepšinio žvaigždėm mūsų, kurios dabar yra pasiekusios piką, uždirba didžiausius atlyginimus, ar jiems sukti galvą dėl ateities, ar pradėti dabar galvoti apie tai, kaip bus tada, kai salės durys bus uždarytos jau? Aš manau, kad visas ir galvoja, ar taip ar taip, bet ką patarčiau, tai mėgautis žaidimu, mėgautis krepšiniu, mėgautis kiek eina ir žaisti kiek gali, tai, nes kai baigsis, tai prasidės visai kitoks gyvenimas. O dabar tai, aš manau, pas mus, su mūsų žvaigždėm yra viskas labai gerai. Ja, kaip sakoma, kojas ant žemės, tai nematau tenai didelių problemų. Dėkui, Linai, už pokalbį. Čia buvo krepšinis su Rimvydu Valatka. Sėkmingai derinti aistrą sportui ir užimtą darbotvarkę iššūkis. Dalinkitės juos su Sundo 7, visada pasiruošusiu startiniu ir išmaniuoju laikrodžiu. Ačiū uždėmesi.